Sveiki, mėlyjei devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Malonu, kad mes kartu. Kadangi ši vasara mus džiugina savo šilumą, tai norisi ko nors gaivaus. O kas gali būti gaiviau už šaltibarščius karštą vasaros dieną? Atsibodo ar neturite burokėlių? Ne bėda, gaminsim baltus šaltibarščius. Nebenorime virtų bulvių ar bulvių košės? Taip pat ne bėda. Bulves galima ir iškepti. Belieka įjungti į darbą gerą nuotaiką ir einam pjaustyti bulvių. Kadangi bulvės šviežios, o lupena labai plona, mes jų neskutame. Tik labai gerai nuplauname, panaudodami šepetėlį, kad bulvių akutėse neliktų pasislėpusių žemių. Bulves pjauname į keturias dalis. Skaniname tradiciniais prieskoniais – druska, pipiriukais, džiovintų česnaku, saldžiaja paprika ir šiek tiek augalinio aliejaus. Aš naudoju saulėgražų aliejų tinkantį kepimui. Gerai permaišome, kad visi prieskoniai ir aliejus tolygiai pasiskirstytų ant bulvių. Ir sukrėtusi kepimo skardą taip, kad bulvės nebūtų viena ant kitos, siunčiame į orkaitę, kur bulvės 190 laipsnių temperatūroje keps, kol iškeps. Pas mane jos kepė 55 minutės. Šiaudeliais pjaustome agurką tokį, kokį turime. Paprastai į tokius šaltibarščius dedu porą skiltelių česnako, bet šiandien radau tik vieną. Tai sukapuosiu vieną skiltelę, o vėliau įdėsiu šiek tiek džiovinto česnako. Kadangi agurkus jau supjaustėme šiaudeliais, tai šiaudeliais supjaustysime ir ridikėlius. Daržovės pjaustome taip, kaip mums patinka – kubeliais, riekelėmis, puselėmis, žiūrint, kokia ta diena pas mus nuotaika. Na, o aš pjaustau šiaudeliais. Tokia jau šiandien dirižuota mano nuotaika. Tai šaltibarščiuose daržovės plaukios juostelėmis. Susmulkiname krapus ir svogūnų laiškus. Tegul sriuboje būna šiek tiek ir kitokių formų. Vos nepamiršau, kokie gi gali būti šaltibarščiai be virtų kiaušinių. Supjaustytas daržo gėrybės užpilame kefyru. Kefyras kuo riebesnis, tuo skaniau. Na, o aš parduotuvėje gaila šiandien riebaus kefyro neradau. Tad teko džiaugtis suradus nors lieso. Bet mes juk šeimininkės, na ir aišku šeimininkai, esame labai išradingi. Tai aš įdėjau indelį riebios grietinės ir įpyliau stiklinę riebios grietinėlės. O jei šaltibarščiai atrodys tirštoki, galima atskiesti virintų vandeniu. Aš dažnai naudoju mineralinį vandenį su gazu. Dabar savo šedevrą skaniname druskytę. Šiek tiek įdėsiu džiovinto česnako, jei šviežio radau tik skiltelį. Jei labai karšta diena, tai sušaldau virinto vandens ledukų ir sumetu į sriubytę. Tirpdami ledukai atskiedžia šaltibarščius, ir sriuba ilgą laiką būna maloniai šalta. Permaišome ir ragaujame. Pas mane kefyras labai rūgštus, tai rūgštelės pakanka, bet druskytės norisi daugiau. Jei jums paragavus trūks rūgštelės, galima parūkštinti obolių actu. Svarbu, kad būtų skanu. Kol mes čia plepėjom ir gaminom šaltibarščius, iškepė bulvės. Sutraškė plutele ir minkštas viduje.
Belieka į šaltibarščių įdėti kietai virtą kiaušinį, nes be jo juk šaltibarščiai ne šaltibarščiai. Ir mėgaujamės. Gero apetito! Dar daugiau šaltibarščių receptų jau laukia jūsų devijoje. Nuorodos, kaip visada, jūsų patogumui bus paliktos video aprašyme. Belieka padėkoti, kad buvome kartu iki pabaigos. Ačiū už devijos palaikymą kanalo prenumeratą. Ačiū, kad įvertinote video receptą piršteliais. Ačiū, kad paskyrėte minutę laiko parašyti savo draugišką nuomonę komentaruose. Gražios visiems vasaros ir skanių gaivių patiekalų. Iki.